Baisiausia yra tai, kad šiandieną dar gyventojai, ko gero, nesupranta, bet daro problemą. Tai yra šiandieną kiekvienas žmogus apsimetęs žurnalistu, jisai gali visus duomenys jūsų ištraukti. Pavyzdžiui, aš šiandieną apsimetu žurnalistu, įsidarbinu, nežinau, įkuriu laikraštį Šluotą, tampu ali žurnalistu, užprašau registrų centro asmens duomenų, gaunu duomenys, kreipiuosi į Teisingumo ministrę, kad man dar platesnį spektrų duokit man duomenų. Ir tada man Rita Tamašūnienė duoda leidimą. Ir aš galiu panaudoti, kam noriu. Ir žiūrėkit, kas tinka, aš esu žurnalistas, koks nors, nežinau, Hami Hamu, ne? Aš gaunu duomenis apie politikus, surinku apie visus Seimo narius, surinku apie tarybos narius ir panašiai. Ir įskrendu į kelionę į Iraną, įskrendu į kelionę į Libiją, įskrendu į kažkokią kelionę. Tai aš su memoristiku įsiskraidinu visus duomenis apie jumis. Ar jūs suprantate, apie ką kalba yra? Šiandieną registrų centro duomenų valdytojas turi tą pačią minutę informuoti klientą apie tai, kad kažkas ima jo duomenis. Ir jeigu mano duomenis ima Davidonytė, tai turi prieš ją įduodant sakyti, mielas Remigijau, informuoju, kad šiuo metu kreipiasi Davidonytė, nori gauti duomenis. Tai aš žinosiu, kas paėmė tos duomenis ir aš jau galėsiu kelti reikalavimą. O ką aš žinau, gal Davidonytė dirba su Kremliumi, gal jinai yra kokia dvigubė agentė, gal jinai yra valstybės išdavikė ir jinai surinkus mano duomenis nuveža kitai priešiškai valstybei. Ir kitas yra dalykas, prisiminkite Černiauskas, kai buvo žurnalistas, jisai prisidengdamas žurnalistų, rinko duomenis, imdavo pinigus, tą informaciją jisai parduodavo kam? Konkurentam arba priešiškiem asmenim. Tai ašgi nesu garantuotas, kam jis šiandienai dirba, ne? Mes nesam nei vienas garantuotas. Gal šiandien dirba priešiškai valstybei. Ir čia aš manau, kad Valstybės saugumo departamentas, premjerė, vyriausybė, kartu inkorporė ir valdančioji dauguma turėtų, mano galva, uždrausti duomenų teikimą, duomenų davimą asmenims, kurie šiaip su jos prašo. Dabar manęs neinformuoja, lygiai taip pat, Nidos meras pasirodo ten 3-4 mėnesiai jo duomenis kažkas buvo paėmę, kitų duomenis, arba atsakymas, tai jūs galite pasidomėti, kas jūsų duomenim žiūrit. Tai tu esi mano duomenų prižiūrėtojas, tau aš suteikiau įgaliojimą administruoti, prižiūrėti, o ne tam, kad aš pats dar tave turėčiau prižiūrėti. Tai nepamirškim, kad ta istorija atsirado dar, kaip čia, korporė arba šalia, galim sakyti, tai Balžeko istorija. Tai vienas įtakingiausių ir turtingiausių Lietuvos žmonių, kuris valdo 15 minučių ir valdo dar kitus informavimo priemonės, tai lygiai taip pat irgi duomenys buvo atskleisti ir tada jo nekilnojamo turto objekto paskirties klausimas, nes paskirtis viena, registruota kita, klausimas ar dėl to registravosi tenais, kad gautų nemokamai važiavimą į Nidą, gal ten privilegijas gautų ir panašiai. Ir sukilo. Bet kas išpublikavo tą visą duomenų nutekinimą? Tai išpublikavo ta pati 15 minučių žurnalistė Damulytė. Kol jų niekas neparušėja, tol niekam nėra įdomu. Ir įsivaizduokit, jeigu, pavyzdžiui, dabar paimtų kokio Malinausko visos šeimos narių nekilnojamo turto išrašą paimtų. Ar ten Tapino paimtų, žinai, ar ten kitų. Žinot, koks čia skandalas kiltų valstybė? Kaip jūs drįstot mano duomenis nutekinti? Tai jeigu žurnalistas ima duomenis apie politiką, jo politikos šeimos narius, ten, nežinau, ligoninės vadovo, nežinau, ten valstybės tarnautojų, nesvarbu, ne? Tai tokiu atveju atsiranda prievolė ir teisė jiem visiems. Tai dabar sako, žurnalistas turi teisę gauti informaciją. Ok, aš sutinku, jie tikrai turi, jis privalo gauti. Bet dabar ar politikas turi gauti informaciją, ar visuomenė turi gauti informaciją apie žurnalistą, kuris rašo užsakomasias publikacijas? Aš manau, irgi turi, ne? Tai tokiu atveju reiškia, apie visą informavimo priemonės grupę jie turėtų deklaruoti pajamas, turėtų deklaruoti turtą, turėtų deklaruoti vtekę savo šeimos narius ir panašiai. Lobistai pas mus yra pakankamai stipriai sureguliuoti, Transparency International tada teikia labai daug rekomendacijų. Dabar žurnalistas, kuris ima duomenis, jis niekur nedeklaruoja. Tai jis aiškiai turi deklaruoti vtekę. Kiek jis, pavyzdžiui, iš kultūros ministerijos gauna pinigų, kiek iš ministerijų gauna pinigų, kiek iš pavaldžių institucijų gauna, kiek iš savivaldybių gauna ir koks jo yra interesas politikui. Gal išaiškės taip, kad jis yra verslininkas, kuris gauna 45% iš valstybės biudžeto užsakymų, bet jisai nieko nedeklaruoja, toliau durnių vaizduoja, kad jis yra skaidrus ir pasąžininkas ir pats moralus. Tai aš manau, kad visiems žurnalistams ir žiniasklaidos priemonių atstovams ir savininkams turėtų būti labai aiškiai deklaracijos. Tie, kurie iš registrų centro arba iš kitų duomenų traukia duomenis apie kitus subjektus, jie iš karto privalėtų pateikti deklaraciją. Savo šeimos narių ir panašiai. Kai šis pasiūlymas atsiras Seime, patikėkit manim, laisvės lovio gynimai bus su Seimo pamatų nugriuvimais. Ir ypatingai šitoje istorijoje reikia pabrėžti, kad
visuomenės informavimo priemonės subjektai, nuomonių formuotojai, influenceriai, tie, kurie šiandieną politiką arba politinės temas pasidarė kaip savo biznio šaltinį, tai jie ir turėtų deklaruoti, nes jiegi gauna iš nepatikrintos informacijos, jie gauna pinigus iš nuomonių. Kas čia yra baisiausia, kad Lietuvoje atsirado kažkoks Frankensteinas, katašunio principų, kad nuomonė tampa mokama. Ne informacija mokama, bet nuomonė. Dar įdomiausiai, kad atsiranda žmonių, kuriem moka jiems už tai, kad jiems pasako kokią nuomonę. Tai reiškia, kiek Lietuvoje mes turime nemąstančių žmonių, kurie negali turėti savo nuomonės, nes jau jiem pasakyta nuomonė. Tai jie turėtų pateikti faktus ir informaciją, ir iš faktų ir informacijos žmogus turės formuoti nuomonę. Tai bet čia yra labai pavojingas žingsnis, nes valstybė slysta iš pagrindinių pamatų. Žmonėms bus jau gatava nuomonė pasakyta. Jis nebevertins informacijos, o tik tais nuomonė. O čia yra pats blogiausias dalykas. Nes nuomonė bus vieno patino, vieno tekio, kaip aš sakau, ne? Bet visos kitos avis paskui vieną tekį eis. Nors tas vienas tekis supranta, kad jos yra avis. Bet iš tų avių jisai naudojas, nes jis gauna plius. Tai apie tokius nuomonės formuotojus jie ir turėtų privaloma prievalė būti turto deklaracija, pajamų deklaracija ir FTEK deklaracija. Jūs galvojat, kad FTEKas pasiūlys, kad toks teisės aktas atsirastų? Ne. Jūs galvojat, kad žurnalistų inspektorius pasiūlys? Ne. Jūs galvojat, kad LRT pasiūlys šitą dalyką? Ne. Tai reiškia, turės pasiūlyti politikai. Jeigu politikai pasiūlys, tie, kurie politikai pasiūlys, jos vėl gyvus ės, vėl jos gyvus valgys. Bet čia, aš manau, valios sprendimas ir valios principas. Ir šia vyriausybė, premjerė Inga Ruginienė, jeigu imtųsi šito principo, manau, jos raumenys užaugtų labai stiprus visuomenė, jos požiūris žmonių ją labai stipriai pakiltų. Galėtų pasakyti, tai va, nors dar viena premjerė, nors dar viena vyriausybė, kuri imasi ryžtingai sutvarkyti ir sureguliuoti teisiškai va šitos dvigubus standartus.